Hello, hello, pagaliau susitinkame naujame YouTube video apie nėštumą. Tikrai žinau, kad daug kas laukia, kadangi nėštumas yra įdomus ne tik dėl to, kad jis yra po IVF, bet ir dėl to, kad yra trinukai, kas yra pakankamai keistas, retas dalykas, tai manau, kad yra įdomu, aš ir pati, kai dar net neturėjau, nors ne, ką aš nieko turėjau, aš daminčiau jau apie vaikus, bet man labai buvo įdomu žiūrėti kitų žmonių video apie trinukus. Lietuvos, kas filmavo, tai buvo smagu pažiūrėti, nes tiesiog keista, kaip čia viskas vyksta. Tai va, tai kas mane stebi Instagram'e, tai vis tiek kažkiek tos kasdienybės pamato, kas vyksta plius minus, bet ne taip išsamei. Ir paskutiniu metu iš viso esu aptingus ir tingiu vėlę ką daryti. Nežinau, kas čia yra, bet tom dienom, kai einu į darbą, tai realiai aš esu tikrai ir motivuoti, ir nusiteikus viską veikti, ir galvoju, kiek aš visko daug padarysiu, bet tą dieną, kai man yra laisva diena ir aš namuose norėčiau daug dalykų pasidaryti, popierius sustvarkyti, va, pafilmuoti kažką, ir jau su kažkokiu padaryti pilną, su visokių idėjų sugalvojus, bet viskas, ką aš veikiu, tiesiog guliu. Tai šiaip netai prisiverčiau ir šitą video nufilmuoti, ir tai jau dabar yra, nežinau, dabar nematau per kamerą kiek, bet jaučiu 3 gal valandos, taip pat žiūrėkit, visą dieną praėjo ir nieks nepadaryta. Bet tiesiog šitam laike aš savęs tikrai nespaudžiu nieko daryti, mano pats didžiausias darbas dabar yra išauginti 3 gyvybės ir stengtis kuo ilgiau jas išnešioti. Kaip visada noriu atsiprašyti už pašalinius garsus, kuriuos galite girdėti, nes šiandien yra 2 šunelės, kurios amžinai sugalvoja padaryti kažkokias nesąmonės, kai aš filmuoju video, tai jeigu kažkas bus, labai sorry. Na ir pradėsim. Iš pradžių nuo tokių gal nelabai smagių dalykų, bet kai prasidėjo mūsų 13 savaitė, kas mane seka Instagram'e žino, bet man buvo atsiradusi hematoma, nežinau, ar kas tai tiksliai įtakojo, nėra jokių, prasme, net ir gydytojai nežino niekada, kas įtakojo hematomas, jeigu nebuvo kažkokių aiškių veiksmų atlikta, tai mūsų atveju nieko nebuvo, tik tais, kad buvo sunkesnės tos prieš tai savaitės dėl tų genetinių tyrimų, kai buvau susinervavusi ir nervinausi. Tai galbūt tas įtakojo, galbūt įtakojo tas, kad iš vakaro prieš tą hematomos nutikimą visą pamečiau vestuvinį žiedą ir irgi dėl to susinervinau. Ir dar grįžus namo vedžiau šunis ir ten, žodžiu, irgi ten tokia moteris savo šuniu, nesuprato, kad mes nenorim su jie bendrauti, nes aš tiesiog nelabai norėjau eiti prie jos, kad mane šunis netampytų, tai jinai vos namus persekiojo per visą kiemą ir gavos taip, kad nepastoviai tampė šunis, o vis tiek jos, kad ir atrodo nedidelės, bet tikrai yra turinčios labai daug jėgų. Tai žodžiu, nežinau, kas tą įtakojo, bet istorija tokia, kad 13 savaitės rytą aš likau ilgiau miegoti, Aurimas atsikėlė šiai darbą ir aš dar varčiausi lovą, jam parašiau labas rytas, sveikinu 13 savaičių, ten tą išgyvenam pirmąjį trimestrą pavojingiausią, visą kitą mes dar pasidžiaugiam ir taip toliau. Ir atsistojus iš lovos, nu jau pasveikinau su šuneliais ir pajaučiau, kad kažkas tarsi nubėgo, bet realiai visos, kurios eina šituo IVF keliu arba IUI ir naudoja progesterono žvakutės, galbūt net ir su natūraliais nėštumas realiai, kas yra, tai žodžiu, kas yra naudojusios tas progesterono žvakutės, žinot, kad po nakties yra tas jausmas, kad atsistoji ir tarsi, nu, šiek tiek kažkas išbėga. Tai aš 100% pagalvau, kad čia progesteronas ir tiesiog dar atsigėriau vandens, dar kažką paveikiau. Ir nuėjusiu tualetą, pamačiau, kad tai vis dėlto ne progesteronas, o kraujas. Tai turbūt įsivaizduojate mano beprotišką šoką. Aš pagalvojau, kad tai 100% yra persileidimas. Aš jaučiu tokiam šokį gyvenime, nesu buvus, kai net nežinai, ką daryti. Nu, visiškai nežinai, ką daryti. Ir to poliau skaminti savo nevaisingumo gydytojai. Aš nežinau, jeigu tai, kad nori žiūrėti šitos video, tai aš labai atsiprašau, jeigu ją užknisdavau. Nu, niekada man to nepasakė ir panašiai, bet jos darbas vis tiek buvo atlikti tą pagalbinę vaisinimą ir prižiūrėti mus iki 12 savaitės, o čia jau 13 savaitė, bet aš tiesiog daugiau net nežinojau, ką skambinti. Supratau, kad tai tikrai yra negerai ir aišku, poliau jai skambinti. Jinai atsiliepė, pasakė, kad kai visą laiką, kad jeigu iš tikrųjų tai yra persileidimas, tai nelabai kas gali kažko ir padaryti, kad reikėtų tą suprasti ir visą kitą. Bet žodžiu, jeigu galiu, rengtis taigi varyti į ligoninę. Tai aš realiai kaip stovėjau iš lovos išlipus, nesišukavus, dantų nesivalius, ta prasme nieko visiškai. Apsižliumbus dar visą, puoliu griebti savo daiktus, negalėjau surasti, ką rengti iš to streso. Nu, įdomu, parašykit komentarus, ar kažkas esat patyrę tokį šoką, kad net negaliu surasti, ką rengtis. Nu, jau spinta, imu vieną drabužį, kitą drabužį. Ir atrodo, kad net nemoku paaiškinti tos būsenos, bet realiai tau tiesiog nesupranti, ką daryti. Ir tada jau vos nenori išėti iš namų ir supratau, kad reikia pasiimti dokumentą. Pradėjau ieškoti, žiūrėti, ar aš turiu tą dokumentą, nes ligoniui reikės.
Tai realiai, viską susirinkau, nuvariau į mašiną, mašina aišku dar apšalus, kadangi žiema. Ir lėkiau iki klinikų, tuo metu dar paskambinau Aurimui, kai buvau namuose ir sakau, tu žodžiu, tik nebijok, ramiai, viską, bet varyk staigiai į ligoninę. Jis dar savo gal atvažiuoti pasiimti, bet aš pati suprantu, kad aš labai einu nervuojas, kad man tikrai bus sunku vairuoti, bet aš suprantu, kad galbūt kiekviena minutė ir sekundė dabar yra svarbi ir aš greičiau nuvažiuosiu iki ligoninės, negu kad jisai atvažiuos manęs pasiimti, tai sakau, ne, nėra laiko, važiuok atskirai, jeigu kažkas būtų, aš važiuoju pati. Tai aš jau nebeatsimenu, kada paskutinį kartą gyvenime aš taip važiavau. Ta prasme, man jokių taisyklių nebuvo. Lauke sniegas, ledas ant žemės vos ne. Tikrai tada buvo nemažai to sniego iškritę. Visi velkas, dar labiau nervina. Na, bet žodžiu, nesmė. Labai aš tenais ilgai išsiplėčiau. Esmė ta, kad pasiekiau iš tą ligoninę. Tenais dar irgi dabar dėl karantino tų visų sąlygų reikia laukti už durų, paspaudus skambutį, kol ateis prie tavęs, paklausiant, kas tu yra ar ten dar kažką. Tu žodžiu, tai aš apostovėjau sekundę, žiūriu, kad niekas neateina, tiesiog įlėkiau tą priemumą, sakau, man reikia dabar pagalbos, man prasidėjo kraujavimas, aš laukiu, ta. Sakau, gerai, prisėskit, tuoj mes ateisim. Tai atėjo, tam pakankamai greitai visus tos dokumentus sutvarkė ir pasikvietė mane apžiūrėti. Tai irgi tenais paklausinėjau visokių klausimų, ar nebuvo kažko, kas galėjo tą įtakoti, kiek to kraujo buvo ir visa kita. Nu, žodžiu, nenoriu išsiplėsti apie detalės, nes tas video užtruks amžinybę, bet pasižiūrėjo, nieko tada nepamatė. Pasakė, kad nu, nesimato dėl ko tas yra, bet kartais tai pasitaiko, kad va 13 savaitė, tai būna ir visa kita, kad vaikelių širdelės plaka, jie juda ir viskas yra gerai. Tai tiesiog, dar aš paklausim, buvo beveik vyras rezidentas. Jisai pirmą kartą matė trinukus per skaną ir aš paklausiau jo, ar man dabar reikėtų kažkaip kelias dienas pagulėti labiau ar dar kažką. Tai jisai pasakė, kad man su trinukais apskritai vien tik tais gulėti ir tai reikia. Bet čia ne naujiena man. Ta prasme, aš žinau, kad pas kiekvieną naują gydytoją, kai nueini, tai pastoviai kažką vis naujo išgirstu. Dar jis beje paminėjo, kad nu, dėl tų visų rizikų ir visą kitą, kad aš galiu nukraujuoti per gimdymą. O vėl, pamatysim, ar tas bus. Bet žodžiu, nesmė. Tai aš žodžiu, grįžau namo tada. Aš dabar galvoju, kaip ten buvo su mašina. Ar aš pati nuvairavau, ar kaip? Žinokit, net neatsimenu, įsivaizduojat? Tai iš to šokas buvo, kad neatsimenu, bet jaučiu, kad pati, nes kur aš tą mašiną būčiau dėjus. Tai grįžau namo ir tada kelias dienas visiškai gulėjau. Bet čia dar buvo ne pabaiga. Kaip ir viskas buvo sumažėję. Geriau magnį, gulėjau, nesigėriau šlovas, man norimas ten valgyti, neš ir visa kita. Ir vakare, kai jau pradėjo mažėti kaip ir tas tepimas, tiesiog vėl kažką aš dariau ir pajaučiau, kad vėl tiesiog taip nubėgo kaip vanduo. Aišku, vėl išsigandau ir tas jausmas, kad net bijai į tualetą turbūt irgi patyrusiems kažką panašaus yra žinomas. Nu jau pamačiau, pasikviečiau vyrą dar jam parodyti, pasakyti, kad nu blemba, nu ar aš nedurna, ar čia tikrai viskas normaliai, kad čia tikrai kraujas ir visa kita, ar kad jo nemažai, sako jo ir mes vėl lėkėm į ligoninę. Dabar aišku, nebe taip jau bijojau tą antrą kartą, nes su pirmo karto jau buvau nuraminta, kad ir viskas gerai su tais vaikais ir kad tai pasitaiko ir visa kita, tik tais norėjęs man žinoti dėl ko. Aišku, prieš tai vėl parašiau savo gydytojai, kad vėl tas pats nutiko, jis sako, kad važiuokit, bent jau žinosit, kaip keičiasi situacija, jeigu kažkas vis dėlto nutiktų. Tai vėl, antrą kartą tikrai labai ilgai reikėjo laukti, jau nuvedė visai kitą kabinetą ir priėmė kita moteris, rezidentė, jinai panašu, nu, man pasirodė, kad jinai tikrai daug labiau nusimano apie visus šitus dalykus, nes tas prieš tai apžiūrėjęs vyras pasakė, kad jisai labiau yra tų onkologinių lygų specialistas, o nu, ta moteris, kur vakare pažiūrėjo, net nieko nesakė, kokia jinai specialistė, aš ir neklausiau, bet jinai apžiūrėjo, labai ilgai ten viską nagrinėjo ir pasakė, kad jinai mato hematomą, kad jinai yra tikrai labai maža, kad jeigu aš noriu, aš galiu likti ligoninėj. Bet nu, nieko ligoninė ta prasme negalės padėti, nes nėštumas vis tiek yra dar pakankamai mažas, maksimą galėtų padaryti, tai valerijoną kažkokio suleisti ten duoti, nu ir tiesiog būsiu ten šalia jų jauką. Bet sakė, kad su tokia maža hematoma, tai tikrai yra labai mažytė, nerekomenduotų likti ligoninė, nes ligoninė yra daug infekcijų, yra korona ir visokie kiti dalykai, tai tikrai drąsiai galiu važiuoti namo ir tausojančių režimo tiesiog būti kažkiek dienų. Tai aš ir paklausiau, dar pasitariau su vyru, iš pradžių galvojom kažkaip, kad gali likti, bet po to vis dėlto nusprendė važiuoti namo ir tikrai dėl to nesigailiu, nes jinai kaip ir sakė, kad kažkur dar 3 dienas gali tas tepimas kartotis, nes turi pilnai išsivalytą hematomą ir kaip tik geriau yra tai, kad jinai valosi. Tai
Taip ir vyko, kažkur panašiai 3 dienas dar tepliojo, aš pragulėjau namuose, atšaukiau darbus ir pakankamai greit man viskas pasibaigė. Po to jau penktadienį, man atrodo, čia viskas vyko trečiadienį, o penktadienį man buvo jo genetikės ta pakartotinė apžiūra, aš jau važiavau pas ją, kadangi tikrai neblogai jaučiausi ir kraujavimas buvo jau visiškai minimalus. Ir jinai apžiūrėdama, aš jai pasakiau, kad buvo ta hematoma ir gal galinį pažiūrėti, ar kažkas matosi. Tai jinai pažiūrėjo ir pasakė, kad nu gal kažkas, bet šiaip praktiškai tenais nieko jau nebesimato. Tai buvo toksai siubelis, tada perinant iš karto, kadangi čia jau galvas, kad genetikai, tai genetinė apžiūra paskutinė buvo puiki, visi atrodė tobulai, visiškai visi organai, viskas buvo gerai. Ir pati gydytoja pasidžiaugė, kad nedarėm jokių intervencijų, nedarėm jokių tyrimų, visiškai ramiai širdimus išleido į kitą etapą. Toliau, kas tokio įsimintinesnio vyko per šitas savaitės, tai buvau pas rizikingų neštumų specialistę pirmą kartą, dabar jau rytoj eisiu antrą kartą, nes turėsiu pas ją vaikščioti kas 2 savaitės maždaug. Tai irgi pasižiūrėjo jinai prieš pat šventės, pasakė, kad viskas gerai, kad nesimato jokių problemų. Ir mūsų pati didžiausia rizika yra ta, kad identiški dvyniai dalinasi viena placenta ir bet kada gali įvykti dvynių transfuzija, kai pradeda jie nevienodai dalintis tą kraujotaką ar ten kažkaip. Ir tada vienas pradeda nustoti augti ir dažniausiai dar reikia greičiau daryti visą gimdymą ir visą kitą. Tai kol kas mūsų identiški dvyniai tą dieną skiriasi tik tais 1%. Ką visiškai galima laikyti tiesiog paklaidą, nes vis tiek tie visi echoskopai yra, kaip sako, šešėlių mokslas ir tu vis tiek ten lygiai nepamatuoji. Tai aš esu belekaip laiminga ir dėkinga ir tikiuosi, kad taip ir toliau viskas bus. Dar pas ką buvau, tai pas neštumą prižiūrinčią specialistę pagaliau. Ir pas ją buvau tik tai šią savaitę pirmą kartą. Gana vėlokai, nes šiaip maždaug 12-13 savaitę visos gal neščiau į kortelės, bet aš norėjau būtent pas tą specialistę, mane mano nevaisingumo specialistė pas ją nukreipė ir aš, žodžiu, 100% pasitikiu savo nevaisingumo specialistę ir ką jinai sakė, aš viską ir dariau. Jinai pasakė, kad viskas bus gerai, kad tau nereikia nervintis, kad jinai man tiesiog susakys, kokius man tyrimus pasidaryti ir pati jinai pakomentuos, tai ten ir padarė. Susakė man kokius kraujo tyrimus, šlapimo tyrimus pasidaryti ir norėjo mane dar kartą pamatyti po tos hematomos, kokia yra situacija, tai aš pas ją nuėjau, jinai pasižiūrėjo ir pakomentavo mano tyrimus, kurie irgi buvo puikus, yra šiek tiek padidėjęs leukocitų kiekis, kas rodo uždegimą organizme, bet kol kas tai yra kaip ir normalu ir dar kurį laiką tikrai gali rodyti po visų pagalbinio apvaisinimo procedūrų. Tai pažiūrėsim, kaip sekantis tyrimai keisis, nes vis tiek dabar neužilgau reikės kartuoti. Tai neštumą prižiūrinti specialistė man irgi labai patiko, ir tikrai labai profesionali ir čia savaime suprantama, nes jis tikrai turi daug metų patirties ir aš tokia vaisiais neštumais patyrus ir visa kita, tai po konsultacijos, kuri truko vos ne valandą, aš praktiškai visiškai jaučiuosi ramiai ir tikrai ją pasitikiu. Šiek tiek jinai žvilgtelio su echoskopu, bet jinai tikrai neseks vaikelių dydžio, kadangi ta, kas porą savaičių darys rizikingų neštumų specialistė, o neštumą prižiūrinti specialistė irgi mane norės matyti kas 2-3 savaitės. Jinai matuos kaklelio dydį ir ten kažkokius kitokius dar dalykus, turbūt dėl to, kad jeigu matytų, kad kaklelis trumpėja, kad skirtų man kažkokį poilsio režimą ar dar kažką, nes pagrindinė problema, dėl ko gimsta anksčiau daugiavaisiai neštumai, kad tiesiog gimda toj 30 savaičių ir dar prieš 30 savaičių būna tokio dydžio kaip su vienu vaiku 40 ir tiesiog nebeatlaiko ir plyšta vandenis. Tai kol kas tokia situacija. Dar ką pasakė, kad su trinukais kažkur apie 30% tik tais neščiųjų išnešioja iki to termino 34 savaičių ir viena pas ją buvo, nežinau, ta prasme, neščia, kuri trinukus išnešioja 37 savaitės. Tai mano dabar tikslas nebe 34, kas galvau, kad čia yra maks, o 37. Ir aš kiekvieną dieną savo sakau, tu gali, viskas bus gerai, čia tikrai išnešiosi 37 savaitės, nesvarbu, kas bus su manim, su mano pilvu ar dar kažko, bet aš noriu, kad tie vaikai būtų kuo sveikesni, nes automatiškai ir mums tada viskas bus tiesiog ramiau, lengviau ir visą kitą, ir aišku, kad ir vaikams bus lengviau, jiems nereikės tiek visokių daug intervencijų, tyrimų ir visokių kitų kančių patirti. Tai
Kaip ir sakė, neštumą prižiūrintį specialistą, dabar mano tikslas yra išnešioti tuos vaikus. Ir kiekvieną savaitę yra didžiulis pasiekimas ir reikia atšvęsti, pasidžiaugti ir tiesiog laukti kitos savaitės. Aišku, aš kaip visą laiką buvau prisiruošus pilną klausimų, tai juos man atsakė. Tai jokių mankštų, jokių baseinų, nieko, ką aš buvau nusimačius ir įsivaizdavau, kad aš kaip būsiu, nes čia aš sportuosiu ir ten žodžiu viską darysiu. Tai deja, viskas pakoreguoti yra taip, kad visiškai aš negaliu sportuoti ir nemanau, kad tai yra problema. Pasportuosiu, kai gims jie, manau, kad ir su jais pasportuosiu ir spėsiu ir be jų pasportuoti, jau kai bus, tai bus, dabar man tikrai ne tas yra svarbiausia. Džiugiuosi, kad tiesiog viskas yra gerai, kad jiems viskas yra gerai ir aš kažkaip su viskuo sustvarkysiu. Tai kalbant apie mano savijautą, tai irgi yra tokia kintanti labai stipriai. Kaip jau ir minėjau, kažkada, kai yra trinukai, tu prie savo savaičių gali pridėti 10 savaičių, nes realiai, jeigu sudėtume visų vaikučių svorius ir ūgius, tai būtų maždaug dabar 26 savaičių vaikas. Tai pagalvokit, kaip staigiai tos savaitės peršoka ir kaip greitai turi prisitaikyti mano organizmas tuos vaikus išlaikyti, išnešioti, aukti šitaip greit ir visa kita. Tai tikrai yra visokių dienų, būna labai sudėtingų dienų. Dabar man buvo po naujųjų pirma ir antra diena, nors naujuosius tikrai, kas matė šventę, mes visiškai ramiai ir ten namuose čirinom, bet manau, kad buvo kažkoks gal augimo šuolis jų ar kas. Belė kaip ir pilvas skaudėjo ir tas skausmas aišku nėra toks, kad ten neištveriamas, nes tada jau būtų kažkas negerai, bet yra toks pastovus kažkoks maudimas, raišių tas tempimas jaučiamas, nu tiesiog buvo žiauri sunku, tas pilvas atrodė belė koks man sunkus, kad jau net atrodė, o dieve šiaurimu sakiau, žinok, aš neištversiu, aš tikrai neištversiu visų savaičių, nes tikrai yra labai viskas sudėtinga. Dar atsimenu, sekmadienį nuvarėm pavalgyti, dar nuvarėm apsipirkti parduotuviai, turėlį parduotuviai, aš net kažkiek laiko turėdavau sustoti, nebegalėdavau važiuoti su to vežimu, nes aš kolas nėra toks sunkus, mėgstu įstumti. Dabar tai turėdavau sustoti, nes ant tiek užimdavo pilvą, kad reikėdavo biškį palisėti. Bet šitos dienos buvo tikrai sunkas ir tokios gana, sakyčiau, išbandymas, bet po to jau viskas palengvėjo, dabar realiai visiškai mane nebėra taip. Nėra ten kažkokių skausmų ar dar kažko, tikrai vėl yra atrodo kaip ir normaliai, vėl organizmas prisitaikė. Aišku, jeigu aš daugiau padirbu ar dar kažką, tai automatiškai man skauda nugarą po darbo, jeigu dar nepatogiai pasėdžiu, bet tai manau, kad dar vis tiek yra agytės palyginus su visais kitais dalykais, tai kiekvieną kartą, kai būna tos sunkios dienos, aš pradedu jausti tą tokį nerimą ir o dieve, kas bus toliau, jeigu dabar dar tik 16 savaičių ir aš atrodo kartais, kad nebeištversiu, tai kas bus, kai bus vėliau, nes vis tiek tas pilvas augs, bus tik sunkiau, viskas tik blogės, nebus tikrai lengviau, tai būna tokių sudinkesnių dienų, bet šiaip realiai net ir pačios emocijos laikai yra skirtingos, kartais atrodo, kad neištversi ir jau, kad tu esi pavargęs ir visa kita, kitą dieną tu galvoji, o dieve, aš padarysiu maks, kad tik tais viskas būtų gerai, man nesvarbu, kad man skauda, kad man ten sunku ar dar kažkas, aukit, žodžiu, norit, man pilvo sienos visas išneškit, svarbu, kad išauktumėt. Kalbant apie kitą savijautą, tai tuos pykinimus jie praktiškai jau yra pasibaigę, kartu nuo karto užina dar kažkokie tokie kaip ir papykinimai nuo tam tikro maisto, net ir sunku atsekti nuo ko, būna, kad tiesiog ryte atsigeri ir kažkaip labiau bloga, bet tikrai nėra kažkokios tragiškos situacijos, kokia buvo, tikrai nebeerzina taip kvapai. Realiai tiesiog pažiūrėjusi maisto, aš galiu pasakyti, ar aš noriu to maisto ar ne, ir labai džiaugiuosi, kad manęs visiškai netraukė nei kažkokie saldumynai, nei čipsai, nei picos, nei burgeriai, nei kažkokie tokie maistai, tiesiog normalus maistas. Pastebėjau, kad netgi tas maistas, kur tiesiog aš įpratus būdų valgyti, kai būdų mažesnė, kaip pavyzdžiui, šiandien norėjau labai žuvų pirštelių, arba kepto obolio, ką valgiau vaikystėje, kai aš 100 metų nevalgiau. Tai nežinau, ar čia kažkaip man diktuoja viską pilvo gyventojai ar kaip, bet su maistu yra taip. Iki 16 savaitės su viršum buvau priaugus tik tai 3 kilus ir jau pati galvojau, kad tai yra kažkas negero, bet nuo jų pasaneštumą prižiūrinčią specialistą, jinai paaiškino, kad tikrai ne, kad vienas vaikas su placenta, su vandenim ir pats jisai sveria kažkur kilo dar virš kilo ir plus vis tiek neštumo metu ir padidėja ir krūtinė ir kažkur prisikaupia daugiau kraujo, daugiau skysčių ir viso kito, tai dėl to normalu yra 3 kilai, realiai praktiškai ir yra tie vaikai, ne, buvo 3,5 kilo, kai jau svėriausi, kada čia svėriausi, neatsimenu, sekmadienį gal, tai buvo tiek.
Tai realiai praktiškai supriaugus tik tai kol kas, ką sveria tie visi vaikai ir visas neštumas. Bet dabar jau kelias dienas turiu tikrai padidėjusį apetitą. Praktiškai visą laiką noriu kažką valgyti, tai nežinau, kaip čia tas bus. Kol kas savęs stengiuosi neriboti, nes manau, kad aš pakankamai gerai turiu tą nuojautą, kiek ir ko suvalgyti. Nesu linkus nei persivalgyti, nei badauti. Ir iki šiol man tas pajautimas labai padėdavo, ir man gydytojas sakė, kad tikrai labai gerai yra tas automatinis pajautimas, kad nu, realiai tu pati norėsi valgyti, kiek tau reikia. Nes trys vaikai, tai kažkur skaičiau, kad apie 900 kalorijų daugiau per dieną turi valgyti tiems vaikams. Ar tu 900 sudegini daugiau per dieną? Nu, nežinau, nesmė žodžio, aš apie tas kalorijas dabar negalvoju, tiesiog valgau, ką noriu ir tiek. Tai tikiuosi, kad viskas ir toliau klostysi šitaip pakankamai gerai. Sakyčiau, puikiai netgi. Neštumą prižiūrinti specialistę, pas kurią buvau šią savaitę, irgi trumpai apžiūrė kai vaikus ir pasakė, kad irgi su jais yra kaip ir viskas gerai. Skrandukai pildo, šlapimo pūslės pildo, tai galiu ramiai laukti penktadienio, tai yra rytojaus vizito pas rizikingų neštumų specialistę, tai tikrai esu labai labai laiminga ir laukiu, kaip čia toliau viskas tęsis. Pabaigiau skaityti neišnešiotukų knygą, ten pačiam gale buvo kalbėta apie ten tą jų priežiūrą grįžus namo, apie prausimą, apie įėjimą į lauką ir visą kitą. Ir taip laukiu, negaliu, kada palaikysiu savo tos vaikučius. Bet aišku, kiekvieną kartą, kai sakau, kad labai laukiu, tai savo mintyse sakau, laukiu, bet aš turiu kantrybės, palauksiu kiek reikės, kad neduok dieve negimtų daug per anksti. Tai manau, kad tiek bus šio video, manau, kad ir taip aš pakankamai čia netrumpai užtrukau. Ir susitiksime sekančiose video, kurie jau bus, tikiuosi, pagaliau apie įrengimą, nes sausį mes planavom tą daryti, bet kažkaip dar vis nepraidam. Kas dar laukia, tai laukia gender reveal party. Mes, aišku, su Aurimu žinom, kas, ko mes laukiame ir jau patvirtino man šią savaitę 100%, kas tai yra. Bet darysime šeimos nariams kažkokį vakarėlį, nes norime ir patys pasidžiaugti. Ir taip pat jau tikrai pradėsime tvarkyti skambarį, pirkti visokius vežimėlius ir visą kitą, nes jau tikrai laikas ateina pasiruošti, tuo labiau kitokia situacija, kai niekad nežinai, kas bus. Tai tiek, tai žodžiu, ačiū labai, kad žiūrite, kad palaikote mus, labai džiaugiuosi, kad jums įdomus yra mūsų trinukų gyvenimas ir kaip ten viskas vyksta pilve ir susitiksime jau greitai.